There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors, lost within a haze. Don't rely on others to get you through the maze. The dreams are not the same for me. Standing by the shore, while you're... Nu ką, ne, nespėjo mane. Tiksliau, aš nespėjau. Nespėjau keliom minutėm droną anksčiau pakelti. Nes pasižiūrėjau laiką, žiūriu. Keltą. Vakar buvo filmuota, kai saulė išlindo 8:25. O tai galvoju, 8:20 pasikelsiu droną. Žiūriu, o jau saulė kyla pro kalnus. Kažkaip ne tuo laiku. Reikės dar anksčiau kokiam 10 minučių būtų buvę perfect. Tada tarp dangaus ir kalnų geras kontrastas ir kalnai dar neišblukę nuo iškilusios saulės. Aišku, būtų šiaip gražiau atrodytų, jeigu saulė iš ten kiltų, tada kalnai po truputį apsišviestų. Tokį va, tokią patirtį turėdavau Namibijoje dažnai. Saulė kyla ir taip lietai kalnai apsišviečia, dar tokio raudonumas. O čia tik kai iškyla, iš karto objektyvai išdegina ir nelabai kas matosi. Na, ne katinė. Nu kas, matosi miestas tik tais gerai, bet miestas mane taip įdomu, kaip pandai. Kažkas klausinėjo, ar... Aš visų apelsinų nesuvalgysiu. Nu, vakar naktį vienas nukrito, mačiau. Dzini čia visiems tie apelsinai pilna čia nais jų. Bet aišku, tie labiau prinokia, tai aukščiau yra. Šitie, tai čia net sunku užsumaišyti apelsiną su lemonu. Bet aš manau, žievelė todėl dabar labai stora, nes dar nėra laikas jiems visiems skristi. Aš manau, su laiku, kai jau pilnai pribręsta, tai ta žievelė kur kas suplonėja. Lema patinka man šitą kameros kokybę. Aišku, YouTube'e biški susigadina jinai. Bet kai žiūri žalia, tai net ir HD pilnai užtenka. Nors ir tikrai mielai norėčiau filmuoti 4K. Mielai. Bet bijau dėl pačio galutinio vlogo dydžio. Nes lemačkė. Pavyzdžiui, čia mes su vanomu internetu, tai man vlogelį kelia su Wi-Fi'um. Tarkim, vlogas 2 gigai apie 20-25 minutės. Bet tai čia yra su namų Wi-Fi'um. O va dabar aš vakar užsisakiau jau neribotą planą interneto. Tai kainavo 2 savaitėm apie 8 eurai. Tai sakyčiau, nebloga kaina tikrai. Tai čia vienos kortelės, paskui aktyvuosiu kitą. Tai šiandien ištestuosiu, kaip tas va, neribotas internetas, koks jo greitis, ko galima tikėtis. Čia nais Santiago. Nors man tai čia rodo gan prastą ryšį, nežinau, gal čia bloga lokacija. O gal kaip tik išvažiuosiu kur nors į kalnus į atviras teritorijas, gal geresnis ryšys bus biški. Nors pavyzdžiui va su dronu, čia nais. Va kryptim link kalnų, kur matėt, tai nuskridau beveik 1700 metrų. Jo, daugiau nei 1,5 kilometro, tai neblogai. Kažkaip čia ryšį geriau gaudo. Gal daugiau tiesiog palydovų pagauna dronas pultas ir čia 1,7 kilometro, va, man tai va. Nu bet jo, just in case tada sakyti, va, už tas dienas atiduodu. Jeigu degražistas, paprasčiausiai per tą revoliutą kalt, tai viskas. Jo, bet ten su Revolutu irgi ten, žinok, žaidimas ten užtrunka. Nes ten Revolutas irgi prašo biškį įrodymų, ten atsiūs, tai aišku, aš turiu įrodymų, aš turiu visą četą su jais. Kad su jais bendravau viską. Visą laiką su ND filtru būna, su šito objektyvu. 16-80 mm, nes tada žmogiškai galima per saulį išeiti lauką. Nes kitas objektyvas, kur yra
18.5, tai neturiu ND filtro. Tai labai išpleškina daug šviesos, išdegina veidą. Tai va, taip tas mano laikas karantinė ir tirpsta ir bėga, jau pas jūs yra tuo 8, pas mane tuo 3. Ir rezultatas automobiliu tikrai negerėja. Smėtame, kad aš už automobilį jau esu sumokėjęs, nu kaip, iš savo kišenės 2700 €. Ir tarpininkai, rental cars, purtosi ir sako, nieko negali padėti, jau praėjo 5 dienos, kaip turėjo mašina būti atsimta po bukinimo. Ir refundo negali padaryti vos ne taip. Ką turbūt bandysim, kas yra paskutinis šiaudas daryti, tai aš kadangi šitą mašiną apmokiau per Revoliutą premium kortelę, bandysiu refundinti per patį Revoliutą, kad pats bankas iškrapštytų pinigus. Bet kiek tai realu, irgi neaišku. Ta prasme, automobilis bus, bet kokiu atveju, tik tais neaišku kokia kaina. Nes dabar su Raw Pounderiais važinėkėm valandą laiko, tai dar šiandien arba bus atsakymas arba ne, rytoj žiūrėsim. Bet kokiu atveju 25 vasarą arba 26 dienai bukinsim tam laiko nuo tos dienos kitą džipą. Ir bukinsim ant Raw Pounderių su full insurance. Tada aš jau galėsiu būti vairuotojas. Ten kainos irgi jau kitos truputį. Nebe už 2700. Tiesiog dabar bandom atsikovoti tą visą tą kainą. Šitą užrezervintą. Pamokos. Kartais brangios, kartais nebrangios. Na bet yra ir pliusų. Tai va suderinom su jais, kad dabar mano visi Patreonai, aš dabar va tik išsiunčiau žinutę visiems savo Patreonam, kad tik tais jiems, tik Patreonams yra 30% Raw Powders visai produkcijai. Su kodu, tai va jeigu kartais jau esi mano Patreonas, tai turėtum gauti žinutę. O jeigu nesi ir nori prisijungti, tai pabandysime paorganizuoti kitą savaitę kažkokiu kitokiu akciju. Nes dabar šitas galios 3-4 dienas. Nu tai čia tokia, kaip padėka jums, kad prisidedat. Tai va, tai ta prasme dar tikrai nėra hype nuotaikos. Nors ir va, tropikėliai. Ir karantinas eina į pabaigą, ką jau 5 diena įsibėgėja ir viskas su tuo mokėjai. Nes dabar yra 22, tai 18, 19, 20, 21, 22, tai aš jau 5 dienas jau beveik karantinuojus. Tai liko dar 2 dienos, tai 23, 24 diena bus 7 diena. Ir 7 diena kaip ir jau galiu eiti pasidaryti COVID testą, nieko papildomai informuoti nereikia. Tai aš taip įsivaizduoju, kad 20... po dienos turėtų būti atsakymas, kas yra apie 25 vasario dieną. 25 vasario dieną turėtų tikėkimės neigiamas COVID-as būti testas ir galiu jau rūkti. Tai dabar taip ir ieškom tarptų dienų 25, 26 dienom, ką galima gauti geriausiai kokį automobilį, džipuką. Na, bet kokį atveju, kad ir kaip pasibaigtų su automobiliu vis tiek. Negaliu daug parintis, tiesiog nesinori, kad tas parinimasis užgoštų pačią visą gražią kelionę ir emocijas, tai vis tiek nuslūks, bet tiesiog šią minutį dar kol kas nuotaikėlės ne pačios geriausios. We'll be right back.
tai va tokia mano šeiminėlė. O, gerai pavalgyti. Tiesą sakant, tik antrą kartą šiandien valgau per dieną. Tai ką, aš turgi nelabai norisi. Bet kažkaip jaučiu, kad atsistatau po truputį šitam karantinę. Žinoma, labiau atsistatyčiau, jeigu turėčiau automobilį ir nereikėtų dėl jo nervintis. Tai rytoj kaip ir jau bandysim per Eurocarą lietuvišką nuomuoti ant raw powderių. Ir tada keliaus visas sutartys į Čilę. Bet kiek mes viskas pasiseks. Tai kol kas planuose, kad diena bus išnuomota arba 27 arba 26. Tada tom dienom galima gauti dar neblogus variantus, nes ir taip čia nais viskas ant paskutinių minučių. Not bad. He's a little bit too early? No, too old. Too old? Yes. Mm-hmm. Because they come in May. Ah. May, June. You see this one? Yeah. Viskas įdarbino, kam keliaut čia va. Paskainiosiu apelsinukų, susidirbsiu keletą doleriukų ir vėl grįšiu į Lietuvą. Po visą kolekciją pasiėmiau apelsinų. 3 nemaži apelsinukai. Na, neblogi. Geras kvapas. Tai kaip ten sakė, pirmą pavolioti reikia, paspaudinėti, kad geriau išbėgtų sultis. Pasiėmiu stiklinytę. Čia gal net per daug vandens, nes iš 3 apelsinų čia gausis pusės stiklinės, tai tikrai. Kaip biškai nupilt. O, ok. Ką, nu, ne visai pilnai čionais, čia pusė vandens, pusė sulčių, bet va, tik nuo medžio. Cheers! Mmm, ir nėra kaip lietuvotas kartumas jaučiasi čia. Visiškai nėra kartumo, tiesiog sultis. Jaučias. Na, aišku, aš dar įdedu cukriuko šaukštuką, bet vis tiek. Visiškai jokio kartumo toks švelnus skonis. Damn. Rytoj pusių šiam bus apelsinai. Prisivalgysiu. Gerai, man reikia vitaminų tikrai. Ką ten žemužiai Lietuvoje ne kažką. Irgi išsekęs buvau su visais planavimais, tai dabar kažkiek reikia atsistatyti, va, jautiną pavalgyti. Baltymų, angliavandenių, vitaminų, daržovių. Va, apie ką aš neikėjau apie tą saulėlydį, kad dabar turėtų gražiai atrodyti. Va, dabar gražiai atrodo. Dabar nice. Nieko, jau visai greitai. Galėsiu prie jų ir privažiuot. Ir iškopt, tiesa, klausiau tos namų šeimininkės, koks tai čia na iš tų kalnų aukštis. Sakė apie 3 km. Tai
pagal planą kopsiu dvigubai aukštesnius. O dabar šita altitudė yra 507 metrai virš jūros lygio, kas reiškia maždaug kokiais 8 kartais daugiau negu Lietuva. Nes kiek žinau, Kaunas šiam 7 ar 72 metrai virš jūros lygio, o čia 500. O, turėtų laikrodukas rodyt. 505 metrai virš jūros lygio. Nu tai, nemažai. Manau, toliau grįžtu prie Dunojaus video ir palieku jūs vakaroti. Ačiū labai visiems, kurie prisideda, ačiū mano Patreonam, kurių irgi po truputį daugėja. Tikrai smagu. Ir ačiū prenumeratoriam. Susimatysime rytoj. Tikiuosi, jau bus kažkas aiškiau dėl automobilio. Lemaški, lemaški. Karantinas turėjo būti ramus, planavimas tai, ką aš veiksiu ateinančius 3 mėnesius. O dabar gavosi intensyvus planavimas, kaip po paraliais susigražinti pinigus už automobilį ir kaip gauti automobilį. Tai viskas priešingai gavosi. Įtemptas laikotarpis. Nu bet, yra kaip yra. Važiuojam toliau. Adios. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors.